Labas pavasaris, taip pasakyčiau, ką jau čia ta diena. Prieš 12 metų Litexpo rūmose vyko nacionaliniai Donelaičio skaitimai, kurie prasidėjo taip pat kaip šiandien saulytė šviečia. Ir ta Donelaičio Rėzos gaida visada pavasaris mum ir prasideda. Jau saulelė vėl atkaudama Budinos vietą, na ir toliau visi žinom, bent jau iki antros eilutės vidurio. Labai malonu juos matyti, mums labai malonu susirinkti, nes čia irgi žmonės traukiam iš eilių dar prieš pusvalandį vicemerą, jis pajuto, kas yra Vilniaus eilės prie knygų, kitų eilių nematė, Tai noriu trumpai pristatyti, titulai pasižiūrėsit visus internete, ten viskas bus surašyta. Tai gal nuo ponios Vitalijos Jonušienės, kuri kultūros istorikė ir šiaip legendinė asmenybė, kuri dar prisimena, kaip Lietuvoje buvo švenčiamas Rėzos 200 metų jubiliejus. Tai čia dabar, žinokit, labai svarbu atrasti tų žmonių, kurie kažką tada darydavo kitaip negu oficialiai, nes mūsų istorikai kažkodėl labai dažnai remiasi laikraščių ir žurnalų vedamaisiais, o ne tais paskutiniais puslapiais, kuriuos mes skaitydavom žurnalas ir laikraščius. Ten nekrologai dažniausiai. Ne, ten būdavo anekdotai. O kai kas skaitydavo tik nekrologus, aiškiai. Tai Vitaliją pristačiau. Tada, ten jūsų tas institutas, gal užteks Klaipėdos universitetą? Kiek to? Gerai. Užteks Klaipėdos universitetą, tai yra Silvija Pocytė, kuri dabar laiko kaip Atlantas, ten ir iš Kuršių marių, ir iš Baltijos pusės Neringos garbę, perėmė iš, manau, Nijolės Trakauskaitės, kuri irgi laiko, bet jinai taip, kaip sakyti, jau tokia daugiau kaip dvasinė vadovė, su kuria visi bendrauja, bet nieks jos nemato. Čia kaip iš tų filmų apie žvaigždžių karus. Tada Merūnas Lendraitis, vicemeras, kuris Neringoje tvarko viską, kas susiję su kultūra, aplink kultūrą ir visa, kas geriausia, tai yra jo sfera. Ir yra matęs suskaičiavęs visus briedžius kelyje, stirnas, kiškius, lapes ir šernus. Nes laksto vis pastoviai, ten žinau, kad policija jo nestabdo kažkodėl. Na ir Valdas Rakutis, Dieve, kiek čia reiktų sakyti, Seimo narys dabar, gali nebūti, istorikas visiems laikam, lituanistinės atminties komisijos pirmininkas, konservatorius prie socdemų. Unikalu, reiškia, Lietuvoje galima susitarti ir nedaryti politikos iš kultūros. Ir ten nieks nesipyksta. Ir aš, Gytis Vaškelis, Lietuvių literatūros tautosakos instituto leidybos centro vadovas. Tai dabar tie, kurie arčiau tie mato, padėjom jau septynis Rėzos raštų tomus. Liucija Citavičiūtė perdoda jums linkėjimus, jinai tokiuose dideliuose renginiuose nesilanko, sako, aš geriau darysiu toliau 8 tomą. Tai 8 tomas bus proza ir paskui galėtų būti kokie 4-5 tomai, apie ką kol kas nežinau. Liucija atsisakinėja, reikia ieškoti žmonių, kurie užsimtų tuo toliau. Bet visa tai yra Rėzos palikimas, Martyno Liudviko Rėzos palikimas, kuriam 250 metų, jeigu ne kuris tokia konstrukcija, jeigu ne jisai, tai, kaip sakė Maironis su Baranausku, nežinau, ar kartu ar atskirai, kad jie lietuviškai nebūtų pradėję rašyti, jeigu nebūtų Donelaičio metų skaitę. O jeigu ne Rėza, kada tą Donelaitį dar kas būtų išleidęs, gal būtų pradingęs, gal būtų kas išleidęs, bet kuriuo atveju mes savo lietuviškąją tą šaką skaičiuojame, matuojame būtent Donelaičio matmeniu
Ir jeigu rimtai, tai aš tai pagalvoju, kad mes Rėzos nelabai turim kur švęsti. Gimtoji sodyba užpustyta, Karvaičių vietoj keli stulpai stovi su informacija apie buvusius Karvaičius. Į Rasytę nenuvažiuosi. Naglėse dar gyveno, bet Naglių irgi nėra. Kaukinai už sienos, Karaliaučius už sienos. Tai iš principo galėtume tik tai pagal Rėzos dienoraštį, keliaudami tuo maršrutu, apsilankyti ten, kur jis lankėsi, kaip pastoriui, kaip kapelionas karo, ir keliaudamas po Europą. Lietuvoje Rėza taip pat nebuvo. Nors pagal dabartinį žemėlapį, tai Karvaičiai kaip ir Lietuvoje. Bet tuo metu jis buvo Prūsijos pilietis, savo eiles dedikavo karalieniai Liuizai, didžiajam kunigaikščiui. Ir tai netrukdė jam laikyti save, nesakyčiau taip tiesiai lietuviu, bet kuršininku tai tikrai, nors savo tokį susikūrė vardą Gedimino ir vadinosi Gediminu ir sakė, aš kadangi noriu lietuvius atstovauti, tai noriu būti Gediminas. Tai va taip su to Rėza sunku šiandien apie jį kalbėti. Toli jis nuo mūsų, metus pradėjom gražiai, Lietuvos radijas čia beveik visus kalbino, bet kažkaip jų pirmas klausimas, sako, Neringa švenčia. Tai aš sakau, palaukit, Lietuva švenčia, gal kažkiek net ir Vokietijos dar švenčia. Neringa tai aišku, kad švenčia, Neringa gyvena tenai ir švenčia, visą atvežė programą čia, jums skaitys visus punktus, 20 minučių kokie. Praleisdama kas antrą. Bet iš tikrųjų tai, kažkaip giminaičių Rėzos nebelikę, atsiminimų, ta prasme, raštus mes ramiai taip pat, Liucija Citavičiūtė leidžia, nors jai padeda vis būry žmonių, kurie verčia ten teologinius veikalus, ten parašo kažkokius straipsnius apie kažką komentuojančius. Bet tokio sąjūdžio, tokio pakilimo, kad skambėtų, kažkaip nėra. Seimas, kadangi jau buvo užblokuota vieta, žinau net kodėl. Aš nieko prieš Valančių ir ta prasme, už blaivybę. Bet man kažkaip atrodo, kad 250 Rėzos svarbiau negu 225 Valančiaus. Bet vienas veikėjas dar prie Skvernelio, kovojantis už blaivybę, tiesiog kaip įkalė. Ir viskas nepajudinsi. Tai Seimas paskelbė Rėzą ten ilgajam sąraše, bet jokios programos, tokios kultūros ministerija kaip ir nesukūrė. Tai vienintelė programa, kuri yra, tai yra jinai Neringoj ir Pamary, sakykim taip. Nors, sakyčiau, net ir Pamary sunkiai juda. Kažkaip reiktų juos tenai truputį pajudinti. Tai aš kol nepamiršau pasakysiu, kad mes galėtume apsitarti ir kažkaip įkalbėti būti žmonės, kai kuriuos Rėzos ambasadoriais, bent jau iki metų galo. Gal, taip sakant, įduotume raštų 7 tomus ir jie galėtų važinėti ir pristatinėti, nes verkiant reikia ta prasme, mes vis dar mums atrodo, kad Rėza yra tik tai lietuvių liaudies dainų leidėjas. Taip, fantastiškas dalykas. Šiaip Rėza ir Donelaitį ir dainas leido ne mum, ne Lietuvai, leido Europai. Ir todėl vertė į vokiečių kalbą, todėl plito ir daugiau egzempliorių yra išlikę būtent Europai. O mes tai, ačiū Dievui, Rėzos dainas išsileidom 35-7 metais tik tai. Mykolas Biržiška pirmą kartą išleido Lietuvoje, o Prūtena, Antanas Jonynas ir Liucija Citavičiūtė su jais išleidom tik prieš keletą metų, kai, sakant, jau žiūrėkit, kiek metų praėjo. Bet manau, kad visada galima pasivyti. Istorijos laikas dar nesibaigė, Fukuyama irgi gyvas, jau perrašinėja savo tą žymųjį straipsnį, kad jau istorija baigėsi.
Tai tiesiog baigdamas savo tokį įvadinį žodį, noriu pasakyti, kad turiu optimizmo, turiu pesimizmo. Dar vienas toks aspektėlis. Kodėl čia tiek daug žmonių nuo jūros ir nuo marių? Nes vis tiek Neringa yra ta vieta, aš kaip sakau, patys laimingiausi žmonės. Jiems saulė iš vandens kyla ir leidžiasi į vandenį. Kur jūs rasite tokią vietą? Tai va toj vietoje gimsta Liudvikas Rėza. Nebuvo, man atrodo, toks romantikas, buvo intelektualas, poliglotas. Ir tik tada ten galim vardinti, aš jau nevardėjau šiandien, nekartojau tos maldelės, faktiškai jau visi jau kaip ir išmoko. Bet vat, kai reikia į toliau, tai tada toliau mes ir pamatom, kad kiek mes dar daug nežinom. Tai aš norėčiau nuo tokio istorinio dalyko vis tik tai Vitalijos paprašyti, kad jinai trumpai kondensuotai, bet papasakotų, kaip sekėsi ten tada su tarybų valdžia derinti Rėzos šventimą. Ta prasme, kokie ten buvo svečiai, kokie ten buvo jūsų argumentai ir ginklai, kurie leido padaryti tai, ką jūs tada padarėt. Ačiū. Prieš 50 metų tai švęsti Rėzos 200 gimimo metinių sukaktį iš tikrųjų buvo sudėtinga. Bet mes turėjom mums labai padėjo Albino Jovaišos išleista knyga Liudvikas Rėza. Na ir mes sumanėm, kad reikia pirmiausiai padaryti kaip ir dabar daroma, sako, projektus daro. Taip, mes tokią savo pasirašėm programą, ką mes turim padaryti. Tai pastatyti paminklą, medalį tuo pačiu, reiškia, sukurti. Dar vienas labai svarbus momentas, tai gatvės pavadinimą, pavadinti Juodkrantės vieną gatvę, ir padaryti, ir sukviesti į minėjimą sausio 9 dieną, 76 metais. Na, kada pradėjom visą šitą programą vykdyti, tai pamatėm, su kuo mes susidūrėm. Na, Eduardas Jonušas, aišku, užsimojo plačiai, gavo ąžuolą ir per labai greit, aišku, jisai mąstė beveik metus laiko, bet jau 75 metų vasarą paminklą jis buvo pastatęs. Ir iš karto, jūs žinot, kad tie vyresnioji karta, kad tuo metu viską reikėjo derinti su tokia įstaiga Glavlytų. Na ir dabar, kadangi nuveža tekstą, o jis skulptūroje išskaptavo žodžius iš Liudviko Rėzos eilėraščio Nugrimzdęs kaimas, dabar jau jį čia Bložės vertimų buvo. Ir užbaigė ten eilutę, o dabar ką matai. Bet nepabaigė ten, kad dykra ir taip toliau. Ir iš karto nederina, prašau šito žodžius išimti. Paskui, arba reiškia tą žodį, o dabar ką matai. Ir tuo metu, kaip tik vasarą tai buvo, ir profesorius Vytautas Gudelis, kurį galbūt daug kas pažinojot, geografas ir labai mylintis Kuršių neriją ir besidomintis kuršininkais, jisai sako, Eduardai, tu nepergyvenk, kai bus atidarimas, aš pasakysiu ir apginsiu tekstą. Dabar toliau, gerai, ir mes buvom numatę, kad atidengsim paminklą iškilmingai sausio 9 dieną. Bet tokios buvo permainos, kad tuo metu vykdomojo komiteto pirmininką pašalino iš darbo. Turėjo jisai baigti savo darbus ir miškininkai sugalvojo ir jis pats, kad reikia kažkaip įsiamžinti su Rėzos paminklu, čia vis tik tai toks įvykis didelis. Ir buvo sumanyta, kad mes turėsime atidengti jį birželio mėnesį. Ir kada jau buvo viskas sutvarkyta, atrodo, visi dokumentai sutvarkyti, staiga iškilo problema, kad reikalinga kultūros ministerijos dar vienas leidimas. Tai ką daryti? Jo paminklas yra, ar griauti, ar jį, kaip elgtis. Na ir tada Jonušas nuvažiuoja į Klaipėdą, nėra ko važiuoti, pasisamdo taksi,
nuvažiuoja į Vilnių, parsiveža aš tik atsiprašau, nesimenu jo vardo, Naujokaitį, tas visą kelią tyli, nei vieno žodžio nesako, paskui jis pasakė, aš bijojau, pamatysiu kokį nors balvoną. Bet kada pamatė, viskas tvarkoj ir paminklas buvo atidengtas ir štai tada profesorius Gudelis ir pasakė savo lemtingus žodžius. O dabar ką matai? Vien socialistinį rojų, žaliuojančias kopas. Na ir to užteko. Toliau mūsų toj programoje, reiškia, ką mes buvom numatę, jau ruošiamės pačiam minėjimui ir kadangi reikėjo tą minėjimui, dar mes galvojom, kad reikia padaryti ir nedidelę parodą. Ir vėlgi mums labai pasitarnavo Liudviko, tai yra Albino Jovaišos knyga, bet aš tada dar nuvykau į Vilnių ir man taip labai draugiškai Vilniaus universiteto mokslinės bibliotekos vien darbuotojas, atsiprašau, kad vardo neatsimenu, tik pavardę Bogušis, jisai sako, aš sakau, ką aš galėčiau dar papildomai kažką gauti. Jisai sako, aš jums atšviesiu jo Liudviko Rėzos testamento juodraščio kopiją. Tai vat, o iš Mokslo akademijos bibliotekos irgi iš Vrublevskio gavau irgi labai svarbu tokį dokumentą, liudijantį apie 1775 metų įsaką dėl parapijos perkelimo į Juodkrantę. Tai va šitie darbai buvo padaryti, na, o pats tas minėjimas, kaip minėjau, tai buvo svarbiausia, tai kad mes pakvietėm Albiną Jovaišą ir jis tada jis mums, tai buvo pagrindinė medžiaga tuo metu. Jis perskaitė puikų mums pranešimą, supažindino visuomenę, kasgi yra tas Liudvikas Rėza, už ką mes jį turime mylėti, gerbti. Ir tuo pačiu, reiškia, tą pačią dieną, ir profesorius Gudelis irgi savo pranešime labai gražiai nušvietė visą tragediją Karvaičių kaimo. Ir man įsidėmėjau labai gražius, tokie įdomius žodžius, gal jums bus įdomu, bet man taip ir įstrigo. Jis mėgdavo romantizuoti. Ir jisai pasakoja, kaip Karvaičių gyventojai su monstrancija ėjo per kopas ir nešė į Juodkrantę, į bažnytėlę monstranciją. Čia toks, žinot, rekonstrukcija tokia, kad žmonėms būtų įtaigiau. Ir tą pačią dieną buvo atidengta, tai yra pakeista, jau sausio 9 buvo tas priimtas sprendimas dėl gatvės pakeitimo ir gatvė buvo pavadinta Liudviko Rėzos vardu. Bet ir čia vėlgi buvo, tuo metu namų valdytoja sugalvojo, kad reikės sutrumpinti vardą. Ir parašė Liudas Rėza. Ir išvertė į rusų kalbą, o tada būdavo lentelės dvikalbės. Ir gavosi Liudo Rėzo. Ir tada visi sako, kas čia per pavardė. Bet žinokit, 35-7 metų leidime ant viršelio irgi parašyta Liudas Rėza. Biržiškai irgi rašė Liudas. Taip. Kaunietiška tradicija. Galbūt. Tai va, čia mūsų tas visa tai, ką mes padarėm, tuo metu, man atrodo, tai buvo svarbiausia, kad Liudvikas Rėza, dabar jau Martynas Liudvikas Rėza, sugrįžo į Kuršių neriją. Ir ta atmintis liko ir, dar vieną detalę aš jums dar nepriminiau, dar buvo problema su paminklu, iškilo iš karto daug kritikų, kaip drįso Jonušas, nebūdamas profesionalas, daryti skulptūrą. Taip, bet paskiau kažkaip tai nurimo ir aš labai džiaugiuosi, kad lyg praėjus 20 metų Juodkrantė iš tikrųjų jau yra akademikas, o čia buvo Rėza romantikas. O mes važiuojam ir liūdim, kad čia tik 40 ir kad labai mus tenai bando visai dar sulėtinti. Taip. Ta Rėzos gatvė Juodkrantėje. Taip, ir reikėtų ir padėkoti ir Nijolei Strakauskaitei, kuri ir pasiūlė
Rėzos premija, kuri teikiama kasmet. Ačiū. Jau už kiek, dėmesį. 18 metų. Taip. Tai ačiū labai. O dabar Silvijos paklausiu, kaip iš Klaipėdos matosi? Kaip matosi Rėza iš Klaipėdos ir kaip jūsų žvilgsniai, ar skiriasi į Neringos pusę nuotaikos ir į Vilniaus pusę, ar Kauno pusę, kaip norit pasirinkit, kurį norit. Ten daug maž ta pati, ten sako, dabar kelias, jūs nuo mūsų bando atskirti, ten visokios duobės atsiranda, padangas pjausto kažkas. Na, bet kaip nors. Labadiena. Iš Klaipėdos gerai matosi. Neringa ir Martynas Liudvikas Rėza. Iki Vilniaus, aišku, gal tas matymas yra truputėlį, per tuos kilometrus jis išnyksta kaip dūmas truputėlį. Tai jau čia buvo daug kas pasakyta apie Martyną Liudviką Rėzą ir koks jis yra svarbus Lietuvos istorijai ir kultūrai. Ir galbūt tas matymas, na čia taip aišku perkeltinė prasme iki Vilniaus, galbūt jis nėra iki galo suvokiamas mūsuose. Ir tas suvokimas turbūt yra pagrinde dėl to, kad ne tik su Martynu Liudviku Rėza, bet ir su Klaipėdos krašto ir Mažosios Lietuvos istorija yra problemos suvokti jį tokiam bendrame istorijos pasakojime, nes tai buvo kraštas skirtingos istorijos. Kelių šimtų metų skirtingos istorijos, perpintos lietuviškos, vokiškos, kuršiškos, jeigu pasižiūrėtume Kuršių neriją, istorijos protestantiškos, čia manyčiau yra pati svarbiausia istorinė detalė, kuri kartais, kalbant apie Didžiosios ir Prūsijos arba Mažosios Lietuvos istoriją, yra tokia skirties labai svarbus skirties požymis. O grįžtant apie Rėzą, tai žinoma, kaip gerbiama Vitalija minėjo, Albino Jovaišos knygoje daugiausiai Rėza tais laikais buvo pristatomas kaip folkloristas ir tautosakininkas. Apie tai, kad jis buvo Karaliaučiaus universiteto profesorius teologas, buvo paminėta, bet tai nebuvo akcentuojama. Jis daugiausiai sovietmečiu buvo traktuojamas kaip folkloristas, liaudies dainų rinkėjas, pradėjęs tą liaudies dainų rinkimo sąjūdį, kas iš ties yra svarbu. Ir praėjusiais metais visa Lietuva šventė 200 metų pirmojo lietuvių liaudies dainų rinkinio jubiliejų, bet kas mane truputėlį taip stebindavo, kad dažniausiai būdavo paminimas pirmojo dainyno pasirodymas, bet nei kur jis pasirodė, nei kas jį išleido, ne visada būdavo, ne tiek, kad ne visada, bet dažniausiai būdavo nepaminima. Tai vėl čia tas toksai tarsi noras kažkaip tą kartais mūsų istoriją arba tuos žmonės, kurie tame prisidėjo labai prie tos lietuviškos ypatingai raštijos ir kultūros istorijos bendrame Lietuvos istorijos kontekste kažkaip norima, neišeliminuoti, bet tiesiog nepaminėti. Galbūt ir dėl tų priežasčių, ką aš ir minėjau, dėl skirtingos istorijos, dėl skirtingos kultūrinės patirties, ekonominės, socialinės patirties, o Rėza ne vien yra svarbus mums dėl dainyno, aišku jau Kristijonas Donelaitis, tai faktas yra svarbiausias turbūt Rėzos nuopelnas, kuriuo mes naudojamės ir jeigu ne Rėza, kažin ar prieš 2014 čia būtume visoje Lietuvoje dainavę, šokę, vaidinę, skaitę, paišę Donelaičio metus, bet yra ir kiti jo darbai, kurie galbūt nėra akcentuojami, bet jie yra labai svarbus. Jo santykis su Didžiosios Lietuvos lietuviais tuo metu 19 pradžioj, jis buvo be galo tamprus, kaip protestantų kunigui, profesoriui, jis tikrai buvo labai aktyvus ir bendravo su Didžiosios Lietuvos lietuviais, su tais pačiais ir Vilniaus universiteto intelektualais, nes jie apie 1829, man atrodo, norėjo įsteigti panašų lietuvių kalbos seminarą, kaip kad jis veikė Karaliaučiaus universitete, vadovaujamas Rėzos nuo 1810 metų. Rėza bendravo ir su
kitais intelektualais ir liaudies dainų rinkimo, taip kad tas sąjūdis arba tas Rėzos darbų atoveiksmis Didžioji Lietuvoje tuo metu, kuri išgyveno okupacijos Rusijos imperijos laikotarpį, jisai buvo be galo didelis. Ir kodėl tas Rėzos suvokimas Didžioji Lietuvoje paskui sumenko, arba kodėl mes jį tik tais prisiminėm ilgus ir tarpukario laikotarpiu daugiausiai kaip folkloristą, tai aišku, čia, kaip jau ir sakiau, turbūt yra susijęs su bendru to mūsų istorijos pasakojimo tam tikrų tokių, galbūt susiaurintų variantų. Tai va, taip kad vienu žodžiu matome mūsų krašte Rėzą pakankamai universaliai, bet aš tikiuosi, kad ir visoje Lietuvoje švęs ne tik Neringa, ne tik Klaipėdos kraštas, bet ir visa Lietuva išsirinkę kažkokius svarbius aspektus, nes tikrai šitas žmogus nusipelno paminėjimo, nusipelno žinojimo, nes jo palikimas yra ne tik 7 raštų tomai, bet ir daugiau, nes jeigu ir tai tik parodo, koks tai buvo žmogus universalus ir kiekvienas jo tekstas, kiekvienas darbas yra didžiulis palikimas mūsų visoje lituanistiniai tradicijoje. Aš tai čia sąmokslo nematyčiau, manau, kad mes apie daug ką nešnekam, nes nežinom, nespėjam, arba būna tiesiog tokie istoriniai laikotarpiai, kai galima kalbėti, pavyzdžiui, tik tai tam tikrom metaforom. Ir tarp kitko, Albino Jovaišo monografijai, tai ten tikrai nemažai pasakyta. O kur negalėjo pasakyti, įdėjo dokumentų, kurių nepakeisi. Ir netgi, sakykime, tas sovietinis, ne sovietinis, bet iškart po Chruščiovo visų pranešimų 56 metais, 57 metais išleidžiamos dainos Bronius Kmitas ir akademikas Juozas Jurginis. Dar vienas fakultetas, aš pažiūrėjau, koks ryšys, humanitaras ir, ta prasme, filologas ir istorikas. Buvo vienas fakultetas, tik 57 atsiskyrė Vilniaus universitete. O, jeigu 57 leidžia, rengta jau 5-6, tai Jurginis buvo vienas iš tų, kurie daugybę tų dokumentų iš Karaliaučiaus srities po Antro pasaulinio karo kartu su kitais profesoriais ir akademikais atvežė. Ir iš karto, kai tik galėjo, jie išleido dainas. Ir pirmas tas tomas, tai buvo būtent pirmojo to leidimo pakartojimas. Ir kairiai pusėje ėjo ne ten koks nors perdarimas, perrašymas, o gotiškų šriftų raidė į raidę visos dainos. Tai ir tu nieko nebegali pakeisti, reiškia. Ir tai yra paveiksliukas. Ir jokie galavlitai nieko negalėjo reikalauti pakeisti, tiesiog dėjo taip, kaip yra. Ir paskui antras tomas išėjo, tai jau su melodijom, su visom dainom, kurios liko rankraščiuose po keliarių metų, tai ten irgi Albinas Jovaišas jau prisidėjo. Bet monografija, tai jinai nėra tokia, Silvija, tokia paprasta. Tas, kas norėjo, tas tenai išskaitė ir dabar skaitė, tai aišku, ten matai, ten visokių, kad darbo žmonių draugas, ten parašyta dar ką nors. Bet tai čia, supranti, kad kitaip negalėjo. Tai dabar aš, pono Valdo, paklausiu, ar tikrai čia mes tiek nuodėmių turim? Aš manau, kad mes nuodėmių neturim, mes turim nuopelnus ir darbus, kuriuos darėm tom sąlygom, kokios buvo. Nes labai dažnai žmonės pas mus vis naujas skirtis daro, tai jos ideologinės. Pavyzdžiui, žmogus nelaiku gimė. Kodėl jis gimė sovietmečiu arba ten kokiais kitais metais? Tai žmogus nesirenka savo tautos, religijos gimimo metų. Klausimas, ką jisai pagal tas galimybės geba padaryti. Taip žmogus turi būti vertinamas ir natūraliai, kad kiekvienas laikotarpis turi savo ideologinės nuostatas ir kitus dalykus. Ir aš sakyčiau, tas vėlyvasis sovietmetis, mano supratimu, yra padaryta tikrai labai daug didelių darbų. Ir žinoma, kažkada studentus reikėdavo ruošti, tai pagrindinė knyga buvo TSRS istorija 87 metų, nes ten buvo detaliausiai aprašyta viskas, reiškia taip, kaip ten žinoma, ten netitinka visko, bet faktografinė prasme buvo pakankamai gerai padaryta. Dėl to, kad dirbo žmonės. Ir tie žmonės, jie dar įtakojo mūsų valstybės, reiškia, vystimąsi pirmus 10 mečius, o gal ir ilgiau. Ir mūsų mokytojai yra ir įkvėpėjai. Tai natūralus dalykas yra. Tai aš manau, kad čia buvo padaryta tikrai nemažai. Klausimas,
kas yra dabar, ką mes turim ir kaip vyksta, tai žinoma, didžiausias dalykas yra mūsų institucijos, kurios dirba šitam krašte. Tai Klaipėdos universitetas, tai Jūrų muziejus, tai va tos organizacijos ir daugiau yra tų organizacijų, Mažosios Lietuvos muziejus, jos daro didžiulį darbą. Ir kada tik tai ten patenki tą erdvę, man 3 metus teko padirbėti universitete, tai ten tu gyveni tą kultūrą ir jinai netrodo nei svetima, nei kažkokia net pažįstama. Ir puikiausiai mano supratimu viskas ten daroma tiek, kiek buvo tų jėgų, tiek, kiek buvo tų tyrėjų, kiek tie tyrėjai galėjo atsidėti savo pagrindiniam darbui, nuo to ir priklausė. Kurioje vietoje vis dar yra tos ribos? Tai va, tos ribos yra tenai, kur mes prieinam prie to, ką Silva pasakė, lietuvių vokiečių kultūrą. Ir čia va tas, toks mano jau gal nuvalkiotas posakis, bet jis labai esminis, kad, reiškia, jeigu lenkams kas truputį lenkas jau lenkas, o lietuviam nors truputį nelietuvis jau nelietuvis, va čia jisai ir padaro mums tą žalingą indėlį, reiškia, todėl, kad mes nepriimam tų žmonių, kurie, pavyzdžiui, kalbėjo kitą kalbą, arba gimė kitos tautos, arba dar kaip nors, jie kažkokie tokie ne mūsų, ne. O tas ne mūsų, jisai yra šita vieta, kur reikia gerokai praplėsti, nes, sakykime, ta pati Prūsijos valstybė, tai visų pirma, ne visada jinai buvo užsienis. Priklausė tam pačiam valdovui su savo atskiru statusu, taip kaip Kuršas priklausė, taip kaip Livonija priklausė. Tai va čia labai sudėtinga kam nors išaiškinti tą Nostra Livonija, kas čia per daiktas, reiškia. Bet egzistuoja toksai supratimas ir jo ženklų ir raštiško palikimo yra pakankamai daug, trūksta tyrėjų. Bet kas yra dar, reiškia, mums svarbiau, tai yra suprasti tą religinę atskirtį, nes religinė atskirtis ypatingai iš 17 vidurio, sakykime, nuo 16, nuo pačios reformacijos pradžios, tai buvo religinių karų epocha, netgi taip vadinama, reiškia, ir nors pas mus tų karų gal tokių pilietinių kokių tai nevyko, bet, pavyzdžiui, lietuvių švedų kovose, tai šito priešiškumo yra daugybė ir mes matom, kaip mūsų protestantai kunigaikščiai Radvilos negalėjo daryti karjerų arba gaišo laiką kažkam, nors įnešė iš tikrųjų kultūrai didžiulį indėlį. Tai čia šitoje vietoje, mano supratimu, yra tie apribojimai, kuriuos reikia po truputėlį mažinti ir priimti tą paveldą šiais laikais visą. Nes, pavyzdžiui, tas pats Liudvikas Rėza, jisai yra palikęs labai įdomius atsiminimus apie savo dalyvavimą Napoleono karuose, kurie niekada nėra patekę į tuos karinius tekstus, bet ten yra labai daug įdomių dalykų. Ir vienas iš tų įdomių dalykų tai yra bendravimo kultūra, kaip karo metu bendrauja žmonės. Reiškia, ir taip skamba keistai, reiškia, atvyko, padarė, kas priklauso, užėjo pas vietinį dvarininką, apžiūrėjo kabinetą, apžiūrėjo ten tą pačią biblioteką. Vat iš kur ateina žmonių bendravimas neturint interneto? Iš bendravimo, iš tokio praktiško bendravimo, kurio mūsų laikais, mano supratimu, jau gerokai daugiau trūksta, negu kad buvo anksčiau. O grįžtant dar prie to reiškia, ką čia reikėtų dar mums geriau daryti, tai mano supratimu reikia vis daugiau žmonių įtraukti į tos kultūrinius renginius, kurie yra daromi šitam krašte. Žmonės mielai važiuoja į pajūrį šiais laikais, kad jie ne tik ateitų pasideginti saulėje, bet kaip pat ir apsilankytų kultūriniuose objektuose, sudalyvautų tose pačiose liuteronų mišiose, pažiūrėtų, kaip ten viskas atrodo. Pajustų, kaip sakant, pačiupinėjimai tos kultūros poveikį ir tada pasidarys jinai savesnė, nes kada žmogus niekada su to nesusiduria, jisai tada mano, kad tai yra svetima ir vyksta atmetimo reakcija. Tai manau, jungkime, dirbkime ir netmeskime to paveldo, kuris yra truputį nelietuviškas. O dėl etnografinių dalykų, tai žiūrėkit, etnografiniai ansambliai ir ypač Pamary. Ir dabar jie gyvi visi. O gyvas sėdi pavyzdys. Mano Reelsai tie Facebook'e daugiausiai yra surinkę 1000 ten tų pažymėjimų, jo. O kai dėjau vicemero atliekamą Rėzos dainą, kuriais pristatant Rėzos dainas Juodkrantės bažnyčiui užtraukė, taip sulaukiau 30 000 ir tai, kaip sakant, niekada toliau kordo nesumušim. Tai dabar sakykit, kaip trauksite tuos visus draugus, ne tik su elektromobiliais ir ekologiniais mokesčiais, bet ir kultūriniais renginiais. Tarp kitko, galima laivų plaukti, tai nereikia jokių mokesčių mokėti ekologinių. Tai gerą dieną, mėlėjai. Tikrai smagu šį auditoriją matyti ne tik Vilniečius, bet ir neringiškius.
gerus draugus, bičiulius, matau ir savivaldybės administracijos darbuotojus, ir abiejų kultūros centrų darbuotojus, kurie beje irgi dalyvauja šioje knygų mugėje su žinute apie Martyno Liudviko Rėzos metus, apie ypatingas galimybės aplankyti mus, patirti mūsų krašto savitumą ir panašius dalykus. Labai daug minčių iš tikrųjų sukasi galvoj, tikrai nieko kažko specialaus nėra sudėliota, tiesiog jeigu leisite keletą tokių akcentų. Na, visų pirma, Gytis labai gerai pradėjo šią konferenciją Donelaičio metais jau saulelė, o aš stoviu toje eilėje, tikrai nemeluosiu, 1,5 valandos. Ir man galvoj sukasi, Šalčio pramonė su visais ledais sugaišti pagavo, atvirai sakau, ir tikrai jauti pavasaris ateina. Tai visų pirma su tuo artėjančiu pavasariu ir aišku su knygų mugė, nes tai yra ypatingas įvykis ne tik Lietuvoje, bet ir ko gero visam Baltijos regione. Grįžtant prie Liudviko Rėzos metų programos, iš tikrųjų aš visų pirma noriu padėkoti mūsų Rėzos metų ambasadoriui Gyčiui Vaškeliui, visai lietuvių literatūros ir tautosakos, jau išmokau instituto komandai ir aišku visiems, kurie padėjo mums parengti tą programą. Neminėsiu, aš ten tų priemonių yra gyvas velnės ir tik 44, tai patikėkite, reikėjo gerą pusmetį darbuotis, bet aš džiaugiuosi kuo. Ogi tuo, kad Neringa šioje vietoje pademonstravo lyderystę ir sutelkė visą regioną. Tai kai kalbu regioną, tai turiu minty ir Klaipėdos miestą, ir Klaipėdos rajoną, Šilutės rajoną, Pagėgius. Tikrai bus projektų, kuriuose dalyvaus ir minėtų savivaldybių kultūros įstaigos, nevyriausybinės organizacijos ir panašiai. Bet žinot, kaip ir kiekviena programa, jinai turi tam tikrus atraminius taškus, tai visų pirma, aš norėčiau apie juos keletą žodžių pasakyti. Tai tikrai labai aukšta nata buvo pradėti Rėzos metai ir čia tikrai didžiulė padėka Nidos kultūros turizmo informacijos centro komandai. Mes pirmą kartą Neringos istorijoje organizavome festivalį konkursą, kuriame dalyvavo folkloro ansambliai iš visos Lietuvos ir, kaip aš sakau, tie eksperimentatoriai, kurie bando prisiliesti prie lietuvių liaudies dainų ir savaip jas interpretuoti. Tai tikrai buvo smagu matyti scenoje, pavyzdžiui, elektroninę muziką atliekantį vaikiną, kurio pavardė irgi Rėza, kuris, taip užkūrė mūsų salę, kad visi, tautiniais kostiumais dėvintis dalyviai tiesiog atsistoja, vos nešoko. Tai čia tokie, sakykime, akcentėliai apie tai, kaip mes pradėjom tuos metus. Be jokios abejonės, tai jau yra įprasti ritualai, tradicija, Rėzos metų premija Juodkrantės evangelikų liuteronų bažnyčioje. Džiaugiuosi šiandieną mūsų, reiškia, yra šiometės premijos laureatas dailininkas Saulius Kruopis. O toliau mes keliausime laiku ir be jokios abejonės turėsime, kaip jau sakiau, tokius ypatingus projektus. Vienas iš tokių tai galėtų būti paminėtas žurnalisto Edmundo Jakilaičio inicijuotas projektas Didžioji kelionė per Mažąją Lietuvą. Tai nežinau, Silvija, jūs dalyvausite ar ne, bet man lyg tik uždėjo, kad gal jūs nežinote, bet jau yra suplanuota, kad dalyvausite. Jūs suplanuota. Jo, tai o idėja labai paprasta, pagal jau išdirbtą modelį keliauti iš vienos teritorijos į kitą, kai kur laivais, kurienais, pasakoti įvairias istorijas, sakykime, tos epochos kažkokius tai įvykius priminti, visą tą kelionę lydėtų kažkokie tai... Nieko, Silvija, uždėsim lemenę. Lydėtų istorikų komentarai, susitikimai su bendruomenėmis ir panašus dalykai. Žinoma, atkursime koplytstulpį prie Karvaičių, vėlgi pažymėdami tą ypatingą vietą. Aš jau nekalbu apie tokias iniciatyvas kaip, pavyzdžiui, aplinkos sutvarkymas prie Pervalkoje esančios
ir Eduardo Jonušo sukurtos, mūsų Neringos garbės piliečio beje sukurtos skulptūros skirtos Rėzai. Žinoma, konferencija, čia jau Tai kiti ant aš- tavo pečių šitą Aš žiūriu naštą jau gulsis. į istorikus. Jo. Reikia suvažiuoti į Neringą, mus ten žada užrakinti kažkokiam klone ir aptarti tos reikalus taip, kad išsikalbėti ir pažiūrėti, ką galima padaryti. Tai va, rudens pradžioj kažkaip, Jo, kai tai- dar nešalta, kai jau netakuoja kurortiniai ten tie visi reikalai, Neringa mielai priima, dabar ir Neringos tas nacionalinio parko labai puikiai salė yra Gila jau veikia. Taip. Tai tiesiog nuvažiuoti savaitgaliui, taip rimtai pasišnekėti, o Vilniui galėtų būti prieš tai kokia nors dienos konferencija, tokių rimtesnių pranešimų akademinių. Na, vis tik tai, kad tą Rėzos matmenį parodyti ir šalies mastu, ne tik tai sakyti, kad čia Neringos reikalas. Nu, mūsų reikalas visų. Ir dar jeigu galima vieną akcentą, čia man labai patiko pasakymas Seimo nario, kad vis dėlto mes turime ieškoti tų galimybių patirti to krašto vietos dvasę, etninės kultūros ypatumus per įvairiausias šventės. Tai šiuo požiūriu Neringa, aš galvoju, yra ypatinga teritorija ir savivaldybė su savo partneriais tikrai skiria ypatingą dėmesį. Ir va būtent šiais Rėzos metais mes turėsim ir folkloro šventę Pusvėjūžį. Rėzos centras dirba, taip sakant, dirba energingai. nušilęs. Ir to išgirsite visokių naujienų. Viskas, turim baigti, bet dar turiu įteikti Neringos savivaldybei Liucijos prašymu Citavičiūtės, kad parvežtumėte į Neringą Rėzos poezijos tomą, pats storiausias iš visų, kurie čia žiūriu yra. Tai vicemerui įteiksiu, vaštarašio neprašysim. Žodžiu, tik iš spaustuvės vakar atvažiavo, tai pirmie egzemplioriai, tai jau kitą savaitę turėtų į pabaigą būti. Ir labai visiems dėkoju, trumpai labai mes čia. Aš net galvoju, būtų galima kažkaip padaryti kokias, porą diskusijų, kokių nors platesniam rate, nes čia dar daug kas netilpo, galėtų būti daug žmonių tokiam, kelias paimti temas, tą pačią Rėzos kaip kunigo misiją. Ir ta prasme, pirmi 2 tomai tai yra jo veikalai, būtent religiniai. O dar mažai ką žino, dar Ona Aleknavičienė yra atradusi pasimetusi tarp tomų Vrublevskių bibliotekose didžiulį foliantą rankraštinį, kuriame vokiškai parašyta Europos religijos istorija. Tai jis dar yra net nejudintas iš esmės, tik tai perverstas. Ir, ta prasme, neišverstas, o rankom pavartytas. Tai va, tai dar Rėzos mes turim dar veikalų, kurių nežinom. Tai tų tomų, kaip sakėt, tai jų dar prie tų 7, gal dar 7 prisidės. Ir tai yra tas žmogus, kuris vis vadinamas tik tai dainų rinkėjų. Tai paskirkim šios metus tam, kad suvoktume visą tą jo platų spektrą. O dėl to testamento, kurį radote, tai ten man tai yra svarbiausias dalykas. Rėza palieka visą savo turtą našlaičiam, tokiem kaip jisai, studentam, kad jie galėtų mokytis. Įkuria jiem bendrabutį. Ir jis yra finansuojamas iš šio lėšų. Tai vat žmogus nuo pirmų iki paskutinių savo gyvenimą skyręs ir mokslui, bet ir lituanistikai, lietuviam. Na ir sakyčiau, vakarų baltam, apie ką mes taip truputį irgi vis nepašnekam. Juk tas regionas yra toks, daug ten tų ir Prūtenoj. Rėzai nėra tiek svarbu patys lietuviai. Jis ten rašo ir apie prūsus, ir apie kuršius, ir ten susimaišo viskas. Ir netgi vardai tų bernelių ir mergelių pasirodo nėra visiškai to regiono, jie ten jau visiškai yra sugalvoti. Bet motyvai, ir tarp kitko Vytautas atsiranda jo poezijoje, tai kada? 19 amžiaus pradžiai. Ką Lietuva tik tai 20 amžiaus pradžiai daro. Tai, žodžiu, dar laukia daug atradimų ir jie nuo mūsų priklausys, kiek mes juos įsisamonsim. Ačiū labai, laikas mūsų čia baigėsi, bet manau, kad pratęsim kitose auditorijose.